God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Šiandien pagaliau įsigijau pakankamą kiekį už Žalgirį atsinaujinusių bilietų. Taip pat visus gavau ir iš eilės, nes gavau labai pas labai gerą pardavėją apsipirkti, jinai man leido pasirinkti bilietus, pasiėmė iš karto nuo 40 iki 44, 5 bilietai iš eilės. Na, fainai, gal pasirinkti, gal didesnė tikimybė taip ir bus kažką laimėti. Tai vat, 5 atsinaujinę už Žalgirį bilietai, labai tikimės rasti kamuolio simbolį ir pamatysim, kaip mum pasiseks. Taigi, pirmas bilietas, 40 numeris, palinkėkit man sėkmės ir bandom laimę. Laimingi simboliai. Liūtas, bokalas ir nykštys. Kalbant apie nykštį, paspauskite ir jūs nykštį. Ai, taip pat naudoju savo sėkmingai 10 centų pinigėlį, apie kurį jau buvau pasakęs kažkuriam video istoriją, kaip jis pas mane atsirado. Tai tikiuosi jisai ir nešmė. Sėkmė toliau. Taip, tai mano simboliai. Taurė. Laikrodis. Marškinėliai. Šalikas. Tinklas. Konfeti. Beje, tiems liepai, ten gluosniui, tiem visiem medžiam, kurie nemėgsta mano video. Aš nesuprantu, kodėl jūs pykstat, kad aš filmuoju bilietus, su kuriais žaidžiu. Ne, aš raginu, kad nors žaisiu tais bilietais, nei ką. Aš tiesiog filmuoju, kaip aš su jais žaidžiu. To labiau daug yra tekia jums patiems girdėti, yra tekia Instagram ir dar kažkur matyti nuotraukų, kaip aš su tais bilietais dar ir žaidžiu nefilmuodamas. Tai toks yra mano pomėgis, aš tokiam dalykui skiriu savo pinigus ir čia nėra tiesiog dėl ko jums ant manęs pykti. Vietoj to aš tiesiog savanoriškai, geranoriškai jums suteikiu video medžiagą, kaip aš žaidžiu už savo pinigus, ne už jūsų loterijose. Tai ačiū už supratimą, ačiū jeigu pykstat ant manęs, nes jūs vis tiek mane žiūrit, haha, ir tiek. Tai vat, o tie, kas žiūri, kam patinka, jums iš vis didelis ačiū ir daug, daug meilės ir pagarbos. O dabar tęsim su to bilietu. Taip, medalis, būgnas ir šalikas. Taip, tai tas bilietas nelaimingas, labai gaila. Padėkim į šoną ir einam prie sekančių. Bilietas numeris 41. Laimingi simboliai. Taurė, konfeti ir batas. Mano simboliai. Medalis. Laikrodis. Tinklas. Šalikas. Laikrodis, švilpukas, liūtas, bokalas, medalis ir būgnas. Bilietas vėl nesėkmingas, labai gaila, liko 3 bilietai ir tikiuosi bent kažkiek iš jų atsilošti. Galbūt net laimėti. Bet svarbiausia, noris rasti krepšinio kamulio simbolį. O čia tai būtų kažkas gero. Gerai. Toliau. Laimingi simboliai. Būgnas. Batas. Ir laikrodis. Mano simboliai. Nykštys. Medalis. Liūtas. Vėl medalis.
Simboliai kartojas, man nepatinka. Konfeti. Batas. O, batas. Laimėjau su batu. Gerai. Sekantis. Marškinėliai. Švilpukas. Tinklas. Ir švilpukas. Taip, tai batas 2 eurai. Atsipirkom tiesiog už savo biletą. Gaila, nepasidarėm pelno iš jo, bet nors 2 eurai grįžta į mano kišenę. Bent tiek gerai. Tai vat, biletas. Dar 2 turim. Tai ten galėtų būti 2 po 4, kaip minimaliai. Ir aš būčiau labai patenkintas. Nes būčiau tiek išleidęs. Ir atgavęs tiek pat. Bet jūs tą suprantate. Gerai. Biletas numeris 43. Laimingi simboliai. Batas. Švilpukas. Ir liūtas. Mano simboliai. Šalikas. Medalis. Konfeti. Tinklas. Medalis. Tai sekančiam bilete, jeigu čia turėsiu medalį, čia neturėsiu. Čia bus toks dėsnis. Gerai. Būgnas. Taurė. Laikrodis. Marškinėliai. Šalikas. Tai dar vienas tuščias biletas. Ir paskutinis biletas numeris 44. Labai tikiuosi, kad laimingas, nes visi mėgstam mes laimėti. Taip, laimingi simboliai. Bokalas. Taurė. Švilpukas. Mano simboliai. Būgnas. Liūtas. O, kaip faina pamatyti laimėjimą ties pabaigą, kai taip nesisekė. Labai faina. Gerai. Vėl liūtas. Medalis. Šalikas. Vėl šalikas. Konfeti. O, turim dar vieną. Taurė. Ir dar. O, taip. Čia man jau patinka. Taip, tai čia gali būti 2 laimėjimai po 4 eurus ir vienas po 2. Arba 2 po 20 ir 1 10. Kaip jūs galvojat, kas čia bus? Gerai, kadangi galiu palikti tokią intrigą, dar galiu gauti jūsų truputį dėmesio. Tik, man ką tik pamečiau mintį. Ai, teisingai. Kovo mėnesį gali būti, kad pamatysit daug mažiau bilietų video nei įprastai. Nes didelė suma pinigų tenka man išleisti ant savo dėja sugedusio automobilio ir skolų, kurias reikia padengti. Todėl bilietėliam negalėsiu leisti tiek daug, tačiau labai stengsiuos paįvairinti kanalą su, pavyzdžiui, dasiltų virtuvė ar kažkokiais šiaip kitokiais video. Tai tikiuosi mano suprantat ir už tai nepykstat. Aišku, kiek iš jais galės pasistengsiu papildyti video medžiagą ir su bilietukais, bet nepažadu, kad bus daug. O dabar žiūrim, kaip čia mum pasisekė. Taip, tai pirmas simbolis – bokalas. 4 eurai. Taip, tai bus vienas iš tų dar 4, kitas bus 2. Tai taurė 2 eurai ir taurė 4 eurai. Labai netikėtai ant pabaigos mums labai pasisekė. Labai gerą biletą pagrebiau.
bilietas 10 eurų. Ir turėjom dar vieną laimėtoją. Dar 2 eurai. Ir mes išėjom į pliusą. Visai netikėtai. Jau galvojau pralaimėsiu. Bet va, matai kaip gaunas. Visgi šitas centas galbūt ir neša man sėkmę. Labai tau ačiū. Ir dar labiau ačiū jums, kad žiūrėjot. Ačiū tiems, kas palaikot. Ir dėl jūsų bus toliau video. Ir kai tik išeis, padarysiu kuo greičiau konkursą. Bet sakau, negaliu pažadėti, kad bus konkursas greitai. Daug kas iš jūsų prašo. Bet tikrai pasitengsiu padaryti kuo greičiau. Ačiū, kad žiūrėjot ir viso gero.